Sveiki visi, o ypač mano brangiosios žvaigždelės. Bet šiandien video visiems, bendrasis, bendroji taro kortų dėlionė. Dėl jūsų kiekvieno asmeninės situacijos. Kiek žmonių, tiek yra situacijų, tiek yra gyvenimų, tiek yra likimų, tiek yra karmos dalykų. Ir pasižiūrėkime, ką parodys kortas tiesiog jūsų situacijai. Kaip visada, keturi variantai ir pirmoji korta bus signifikatorius. Jeigu rezonuoja su jūsų situacija, žiūrėkite toliau. Jeigu nerezonuoja, rinkitės kitą variantą arba iš viso kitą dėlionę. Taigi, jūsų situacija. O situacijos, kiek žmonių, tiek situacijų. Kiek žmonių, tiek gyvenimų, kiek žmonių, tiek likimų ir tiek karmos dėsnių. Jūsų situacija. Pirmasis. Antrasis. Trečiasis. Ir ketvirtasis. Sugalvokite savo variantą. Ir pradėkime nuo pirmojo. O, vandens dvejetukas, arba kitaip tariant, dvi taurės. Tai, na, čia žinot, dvi taurės, vandens stichija. Tai, net žinot, pasimečiau, ką sakyti, nes labai graži situacija ir viskas labai yra gražu. Tai, matot, nupaišyti du žmonės, du įsimylėjėliai, arba, kaip kortos sako, Afrodite ir Erotas, tai meilė, tai romantiški ar kitokie meilė santykiai. Va, ir dar žinot, šita korta parodo, kad baigėsi kažkoks pirminis etapas ir jūsų meilė pereina į kitą etapą, į aukštesnį etapą. Ir gal netgi, žinot, praėjo jau kažkuris laikas jūsų tų santykių ir meilė žengia į aukštesnį lygį, į antrąjį etapą. Praėjo tas saldusis medaus mėno, praėjo tas periodas, kai buvo uždėti rožiniai akiniai abiems. Praėjo tas periodas, kai viskas savaime buvo lengva ir suprantama. Ir iš tikrųjų meilė ant akių užriša raištį, kur nesinori matyti žmogaus ydų, žmogaus blogų įpročių, žmogaus kažkokių klaidų ar taip toliau. Tai va, bet yra gražu tas ir nuostabu, kad tai reiškia, jūs praėjote jau tą pirmąjį periodą ir va dabar reikia įdėti daug darbo, įdėti pastangų, kad iš tiesų kurti tuos santykius, kad tie santykiai būtų kuriami. Gerai, toliau žiūrėkime. Vadinasi, lipate aukštyn santykių kūrimo laiptais, gyvenimo laiptais ir pažiūrėkime, ką kortos sako apie jūsų situaciją toliau, ką tiesiog kortos nori pasakyti. Čia išdėliosiu, gal netgi aš tris kortas noriu va taip pasirinkti. Pasižiūrėkime. Toliau krenta ugnies septintukas, arba kitaip dar čia Uranas pavaizduotas. Ir tai yra tas laikas, jaudinantis laikas, netikėtumų. Mėgavimosi, kaip sakyt, gyvenimo kelionė. Gal netgi turėsite iš tikrųjų galbūt kažkokią kelionę. Galbūt netgi kažkoks impulsyvumas gali apimti.
tam tikro jūsų situacijoje. O galbūt gali vykti ir barnis, čia galimas ir toks dalykas. Uranas yra toks impulsyvumas, impulsyvus elgesys galimas dalykas. Arba kažkokios idėjos, kažkokios radikalios idėjos. Vat pavyzdžiui, šoviai galvą ir keliaujat, išvažiuojat į kelionę, bet dėl to susiginčijat, bet kažkoks, vat, kyla kažkokios idėjos, kyla kažkokių minčių ir aišku, tai savaime suprantama, nes jūs dviese jau perėjot, kaip matėm pirmoji kortoj, tą meilės laiptelį, tą rožinių akinių laiptelį ir jau dabar, vat jūs jau dabar pradėsite reikštis kaip asmenybės. Kaip du žmonės, kurie turi savo nuomonės, savo požiūrius. Ir galimas dalykas, čia bus kažkoks nuomonių skirtumas, bus nuomonių nesutapimas. Bet, žinot, jūs jausite saugumą. Nešvaistykit savo energijos, nešvaistykit nei pinigų. Jų reikia, nes matot, ketvirtukas žemės, tai reikštų akmenys ir kristalai. Kaupkite savo energiją, kaupkite netgi kažkokius išteklius, tai yra kažkokias gėrybės, kažkokius finansus gal netgi. Pasitaupykite, nešvaistykite, nes prasideda. Tik gyvenimas prasideda. Jūs pradedat kažko tai naujo, kažkokį didelį etapą pradedat žengti dabar, vat. Ir lengvai švaistyti viską, vat. Užsimanėt, pavyzdžiui, kad ir į kelionę. Užsimanėt. Taip, labai reikia, kelionių reikia, tobulėti, šviestis, lavintis reikia. Bet kitas dalykas, jūs turite pasverti. Ar jūs pakankamai įdėjote energijos, kad gautumėte išteklių tai kelioniai? Nu, čia kaip pavyzdys kelionė, tai gali būti bet kas. Jūs galite nuspręsti pirkti kažkokį daiktą, kažkokį tai kitą turtą, kilnojama, nekilnojama. Bet va čia yra patarimas. Matot, netgi dvi žemės kortas krenta, tai ketvirtukas kaupkite, taupykite, neišlaidaukite. Ir toliau aštuntukas tai reiškia oro sutvėrimai. Matot, ir drugeliai, ir paukščiai. Pasiekite aukščiau. Matykite toliau, žiūrėkite, kaip sakyt, atviromis akimis į ateitį. Ne tik tais va čia dabar po kojom, kas guli po kojom. Gerai, jūs užsimanėt, jūs nusipirkot, jūs išleidot, bet į ateitį reikia žiūrėti. Tai vat, ir jūsų situacija, ir galimas dalykas čia kyla ginčas dėl šitos situacijos, kad vienas, tarkim, nori išleisti, o kitas nori taupyti ir kaip sakyt, matykite ateitį, matykite į tolį, darykite ir planuokite keliais žingsniais į priekį. Ir žinot, svajokite globaliau, svajokite plačiau. Nes jūs galbūt dar savo kaip poros neišvystėte to, žinot, pagreičio, kokiu jūs turėtumėt judėti. Matėt, Uranas judėjimo planeta. Tobulėkite, vystykitės, planuokite, kurkite santykius. Ką reiškia kurkite santykius? Reiškia, išsiaiškinkite vienas kito planus, norus, svajones ir planuokite kartu, kaip tai pasiekti. Kad būtų sutarimas, kad būtų meilė, laimė, kad neįsivyrautų rutina. Jūs turite turėti kažkokius bendrus planus. Turite turėti bendrą tikslą. Planuokite į ateitį, kaip galima daugiau, plačiau svajonės drąsios tegul būna. Svajokite, jeigu tarkim neturite dar kažkokio namų pasistatę, kodėlgi nepasvajoti kartu? Juk jūs dviese esat nerealūs, jūs jėga esat.
Ir jums viskas pasiekiama. Tai reikia kalbėtis, turėti didelių lūkesčių ir dėti pastangas į tuos lūkesčius ir palaikyti vienas kitą, neleisti vienas kitam palūžti. Ir žinot, tų kažkokių diskusijų, ginčių metu, tie ginčiai turi vykti per meilę, per jausmus. Ir paremiant vienas kitą, mylint vienas kitą, palaikant vienas kitą, suteikiant vienas kitam saugumo jausmą. Netgi jūs turit, gal netgi padaryt kažkokį susitarimą turit, kad kažkiek finansų kas mėnesį atsidedat ir tam dideliam tikslui turit kaupti, turit, kaip sakyti, eiti link to tikslo žingsnelis po žingsnelio. Ir kad čia kažkoks dabar ginčas jums iškilo, tai tikrai ne pasaulio pabaiga. Tai netgi yra geras ženklas. Jūs pamatote, matot, išėjot iš to ružavų akinių, rožinių akinių periodo. Ir va dabar jau jūs pradedat atsiskleisti vienas kitam ir galbūt tas ginčas, tas barnis galbūt įvykęs parodo, kad jūs esat kiekvienas individualus asmuo, kiekvienas turintis tam tikrą asmenybės tipą žmogus. Ir jūs suėjote todėl, kad jūs pamilote vienas kitą, todėl, kad jūs vienas kitą pritraukėte. Ir jūs tikrai galite sukurti kažką didingo šitam gyvenime. Gerai, pažiūrėkime toliau. Kas bus? Rodo toliau ugnies aštuntuką. Ir ugnies aštuntukas, tai tokia, matot, koks grožis yra Neptūnas. Korta Neptūnas, planeta Neptūnas ir mitinė būtybė Neptūnas. Tai svajonės ir fantazijos, paslapties troškimas, išsipildys visą tai. Žodžiu, ką svajosite, tas jums išsipildys. Ką jūs suplanuosite, vat, tas jums išsipildys. Ir labai geras ženklas, labai, labai gera korta iš tikrųjų yra ugnies aštuntukas. Matot, kaip tas Neptūnas tarsi išbrenda iš vandenyno. Be kita ko, Neptūnas yra ugnies stichijai priklauso. Ir labai įdomus dalykas, kodėlgi ugnies stichijai priklausantis Neptūnas išlenda iš vandens. O dėl to ir išlenda, kad išsipildo visos svajonės. Žiūrėkite, ne taip ir dažnai galime ir pasakose matyti arba kažkokiuose padavimuose. Turi įvykti kažkas tokio ypatingo, kad Neptūnas išliptų iš savo vandens karalystės į krantą. Ir pasižiūrėkite, pavyzdžiui, prie jūros švenčiamos jūros šventės, kuomet Neptūnas važiuoja, barsto gintarus mūsų pajūryje, ar ne, tokia tradicija jau įsigyvendino, kaip sakyt. Dažnoje pasakoje, kur yra Neptūnas arba apie vandenų karalystę, turi kažkas tokio ypatingo įvykti, kad Neptūnas išliptų iš vandens ir įžengtų į krantą. Tai va tas ypatingo ir bus jūsų svajonių išsipildymas, jūsų planų realizavimas. Tai toli į priekį, nes matot, Žemės aštuntukas paukščiai, tai svajonės į ateitį, į tolį, ir tas ypatingasis momentas, kada Neptūnas išbrenda iš vandens, tai reiškia svajonių išsipildymą. Ir pagrindinis kortų, kaip sakyt, šūkis jums šitam pirmam variante – diskutuokite, kalbėkite, nenutylėkite, nebijokite kito, tai yra savo antros pusės, kitokios nuomonės.
kaip tik yra labai gerai išgirsti, kad žmogus galvoja taip, o ne kitaip, kad jis pasisako, kad nenutylima, kad yra bendradarbiaujama poroje, suprantat? Ir jūs abu bendradarbiaudami poroje, turėdami vieną tikslą, vieną svajonę, vieną fantaziją, jūs suvienysit jėgas ir pasieksite savo tikslo. Gražus pirmas variantas. Taip. Pažiūrėkime antrąjį variantą. Jūsų situacija. Ir signifikacija. Čia matote Žemės šešetuką. O Žemės šešetukas, tai matote, yra pavaizduoti medžiai ir miškas. Ir tarp tų medžių, miško, daug gnomų, daug nykštukų. Ir žinot, tai tarsi, ir šitoj kortu išreiškiamas toks tarsi perėjimas iš vienos būsenos į kitą. Tarsi į saugią vietą, tarsi užtikrinant saugumą, tarsi kontroliuojant padėtį, tarsi išvengiant kažkokių tai nemalonumų arba užkertant kelią pavojams. Ir jūsų situacija dabar, kaip sakyt, galimas dalykas, kaip tik išsisprendė kažkoks tai dalykas ir jūs tą situaciją galite kontroliuoti. Jūs galite rasti tokią saugią poziciją, kur, tarkim, būsite tarsi neliečiami, tarsi neliečiamas. Ir tarsi atrasite tokį, žinot, sugebėjimą savyje. Vat kaip sakiau, tas perėjimas iš vienos būsenos į kitą. Tarsi netgi priminė, žinot, tarsi kelionė į astralą būtų. Tarsi kelionė savo mintimis. Bet, žinot, čia klausimas jūsų situacija. Tai nelygu, kokia jūsų situacija ir ką jūs čia sugalvojot. Jeigu, pavyzdžiui, tai liečia santykius, tai galimas dalykas, yra kažkokie tai barniai, yra kažkokie tai konfliktai pas jūs, bet jūs atrasite tą būseną ir sugebėsite rasti tokią savo būseną, kurioje jausitės saugi ar saugus. Tarsi neliečiamybė bus. Vat žinot, kaip pavyzdys, tarkim, vyksta barnis namuose, jūs uždarote duris, išeinate, kaip pavyzdys, sėdate į mašiną ir viskas, važiuojate, kur akis mato. Ir jūs jaučiatės vat tam automobilyje, tarsi neliečiamas, tarsi saugus, ir tarsi pralaukiate tą momentą, kai viskas nurimsta. Bet čia tik pavyzdys, tai gali būti visiškai individuali kitokia situacija. Tai yra, jūs sugebėsite rasti tą vietą, tą būseną, savo būseną, savo minčių būseną, savo psichologinę, gal netgi ir fizinę būseną, kur jūs jausite saugus. Tarkim, kaip užeina audra ir jūs turėtumėt kažkokią slėptuvę, kurioj galite prabūti, pratunoti, kol praeis pavojus ir vėl tuomet išlysti. Labai įdomi situacija. Net neįsivaizduoju, kas tai galėtų būti per situaciją. Na, toks, žodžiu, būsenos pasikeitimas ir perėjimas iš vienos būsenos į kitą. Gerai, pažiūrėkime, ką kortas nori pasakyti apie jūsų situaciją. Mhm.
Žemė septintukas toliau jūros būtybės reiškia ir taip pat ir jums sakoma, atkreipkite dėmesį į savo aplinką. Ir vat, matot, kaip įdomiai krenta. Ir atkreipkite dėmesį, kokios energijos, kokie srautai, būkite jautrus energijos srautam, kokia energija ateina. Tiesiog būkite atsargus, mokėkite pajausti, niekada nepraraskite pusiausvyros, išmokite valdyti savo emocijas, kontroliuoti savo emocijas. Ir tokiu būdu jūs nebūsite išmušamas iš vėžių. Ir suprantama, būna labai dažnai sudėtinga, ypatingai, netgi jeigu čia, pavyzdžiui, jūsų partneris galimas dalykas yra energetinis vampyras ir tarkim sukelia kažkokias energetinės audras, kaip konfliktai, kaip barniai, jūs turite sugebėti surasti savo saugią vietelę, kaip sakiau, ir labai turite būti empatiški ir jautrus ateinančiam energijos srautui. Pajausti, kokia energija ateina. Nepraraskite savo emocinės pusiausvyros. Visada sugebėkite valdyti savo emocijas, kaip sunku bebūtų. Jaučiate, kad žmogus, tarkim, jūs nori išmušti iš vėžių, kelia konfliktą, kelia tokias situacijas, kad išmušti jūs iš vėžių, kad jūs supyktumėt ir kad jis gautų energijos dozę. Bet patarimas, nepasiduokite tam, žinot, gilin energijos srautui, kuris tarsi verpetas neša gilin į dugną, į vandenyno dugną. Jūs turit sugebėti išlikti paviršiuje ant žemės, medžiai, miškas jums ta situacija, kada jūs galite tikrai medituoti, kad kur jūs galite gauti energijos papildymą. Jums netgi patariama labai dažnai nuvažiuoti į mišką, nueiti į mišką, pamedituoti visiškai vienumoj, be jokios kompanijos, pasėdėti, paklausyti paukštelių čiulbėjimo. Ir nepasiduokite tam srautui nešančiam žemyn. Nes panašu, kad pas jūs tokia situacija, kai yra specialiai provokuojami konfliktai, kad jūs apkaltint, kad jūs sumenkint, kad jūs netgi apšmeišti, apdrėpti, kaip sakyt. O jūs vat, turit per savo emocijų kontrolę, per savo minčių kontrolę, tą energijos srautą pajusti, kokia spinduliuojama į jūsų pusę energija ir sugebėti, kaip sakyti, prisitaikyti ir aklimatizuotis. Toliau žiūrėkime, eina vandens penketukas. Vandens penketukas yra korta karo korta, karas dar gali reikšti, belona arba labai dramatiška, emociškai įtempta situacija. Ir vat iš tikrųjų jūsų situacija, kaip sakiau, matot, ir kortos papildo vieną kitą, labai dramatiškai įtempta situacija, ir kur tikrai jūsų partneris jūs stengiasi išvesti iš pusiausvyros. Ir galimas dalykas, jūs dabar labai nerimaujate, jaučiate nerimą tokį, gal netgi, žinot, tarsi chaosas kažkokia, beprotiškumas netgi. Ir tas emocinis žlugdymas santykiuose galimas dalykas. Karo korta krenta. Ir čia kokie santykiai bebūtų, ar tai dviejų mylinčių žmonių, sunku pasakyti čia mylinčių žmonių, nes čia jums netgi kortos pataria
Jeigu būtų įmanoma surasti iš viso saugią vietą. Nes jeigu jūs labai sunku pastoviai, jeigu yra pastoviai žmogus atakuojamas energetiškai, labai sunku išlaikyti tą emocinį foną nepakitusi. Ir verpetas tempia žemyn. Energetika traukiama iš jūsų. Vagiama, siurbiama iš jūsų energetika. Ir dėl to yra pastovus nerimas, pastovi įtampa, emocinė įtampa. Jums dažnai sunku ir sunku susivaldyti. Gal netgi būna taip, kad pratrūkstate, verkiate, mėginate išsilieti. Ir trečioji korta yra magas. Žodžiu, visi elementai. Naudokite labai sumaniai visus keturis stichijų elementus. Sutelkite valią. Ir matot, pajauskite, kokios energijos ateina. Pajauskite. Ir tiesiog tą situaciją labai vertinkite ir kaip magas darykite, atlikite magišką veiksmą. Viskas jūsų rankose. Jūs galite savo minčių jėgą nukreipti situacijos pakeitimui, kad rastumėt tą saugią užuovėją, tą slėptuvę. Ir jūsų mintise viskas. Sutelkit koncentraciją į savo teigiamas mintis. Netgi ryte prieš veidrodį pakartokite, susigalvokite savo mantrą netgi. Aš graži, aš verta, aš nusipelniau. Man pasisekė šita diena, man sekasi, aš laiminga. Kartokite tai. Nusišypsokite, per prievartą nusišypsokite. Ir pamatysit, paskui norėsit šypsotis natūraliai. Jūsų mintise yra begalinė jėga ir koncentracija energijos. Nukreipkite ją teisingai, tinkamai, tinkamo sprendimo priėmimui. Sutelkta valia, žodžiu. Sutelkite valią ir pakeiskite savo situaciją. Kitaip nieko nebus. Niekas kitas už jūs nepadarys. Patys turit sutelkti savo valią, sukoncentruoti mintis ten, kur jūs norite būti ir tiesiog save transformuoti gal taip, ar perkelti ten, kur norite būti. Tokiu, kokiu norite būti. Ir kaip bus? Ir krenta oro tūzas. Ir žinot, proto triumfas, iš tikrųjų, protingumas triumfuoja ir kaip sakyt, protingumas, ramumas, taikumas triumfuoja. Netgi čia galima pasakyt, matot, sapnai. Žodžiu, dieviškas nurodymas ramiam ir taikiam imliam protui, protingumui. Atsipalaiduokite, medituokite, kaip sakiau, sukaupkite savo valią tam, kad įvykdytumėte teisingą sprendimą ir būkite ramus.
taikus. Ir išlaikykite tokį, žinot, budrų protą, aštrų protą, imlų protą. Tobulėkite, vystykitės, gyvenkite protingai. Ir jūs tapsite savo situacijos nugalėtoju. Ir jums pasiseks. Jeigu čia, kaip sakiau, jūs esate vampyro gniaužtuose, jums pavyks ištrūkti iš tų gniaužtų. Na, maža ką, kokių situacijų būna. Pavyzdžiui, gyvena moteris su vyru ir moteris finansiškai neturi galimybių, tarkim, pakeisti gyvenamos vietos ir ji priversta būti po vienu stogu su vampyru. Ir va tada vyksta, patikėkit, baisiausi dalykai. Jisai pajunta, kad gali manipuliuoti, pumpuoti tiesiog energiją iš tos moters, siurbti energiją, vampiruoti ją. Kol, žinot, įsivaizduojat, kaip atrodo išpūstas balionas. Jisai skraido, jisai lengvas, jisai džiaugsmingas. O subliuškės ištraukta energija, tarsi iščiulpti syvai. Jisai plumpta ant žemės ir niekam jis tarsi skuduras nereikalingas. Taip pat ir jūs. Nesiduokit, kad iš jūsų toliau trauktų jūsų energiją. Koncentruokite mintis, kartokite minčių mantras, užrašinėkite savo mintis, užrašinėkite savo svajones ir viskas pildysis. Trečiasis variantas – jūsų situacija. Taip, jūsų situacija yra vandens. Aštuntukas ir pasižiūrėkite, kaip, kokia nuostabi graži korta. Raganaitė maišo savo katilą, o ant katilo tarsi kažkokios žodis išgaravo. Fėjos, va, tarsi fėjos sėdi ir jos tarsi kažkokį šūkį kartoja. Tai va, tai čia, žinot, yra magija ir transformavimas. Magija ir transformavimas. Tai, ką jūs ketinate dabar, turės ilgalaikių pasiekmių ir nulems ateitį. Žodžiu, jūs kažką sugalvoję esat, kažką mėginat, kažką kuriat, kažką darot. Ir tai bus pagrindas paklotas tolimesniems įvykiams. Jūs, žodžiu, pradėjot kažką daryti, pradėjot veiklą, pradėjot veikti, pradėjot kažką strateguoti. Ir dėka savo minčių ir savo veiksmų jūs pradedat kažkokį tai kelią. Galbūt tai verslas, galbūt tai sąjunga kažkokia, galbūt tai kažkokie susitarimai. Kažkokių kontraktų pasirašymai, o gal ir vedybinės sutarties pasirašymai, o galbūt savo verslą pradedat. Tai vat kažkas tokio jums kaupėsi mintise ir va dabar jūs pradedat veikti, veiksmas. Jau matot, ta raganaitė maišo savo tą katilą ir jau veiksmas prasideda. Garai garuoja, fėjos tarsi iškėlė aukštyn rankas, skanduoja savo šūkį, savo burtažodžius, o
jūs, kaip ta raganaitė, vadovaujate procesui. Gerai, pasižiūrėkime, ką kortos nori pasakyti. Oro penketukas, žemės tūzas ir lamas. Aišku, visą laiką yra kažkokių kliūčių ir nenustepkite, kad nebus labai lengva, bet laikas panaudoti savo stiprybės ir kad pasikeistų ta situacija ir jūs panašu jau naudojate savo jėgą, savo stiprybės ir jūs sugebate tą daryti ir jums ir toliau seksis. Netgi jūs turite, galbūt čia net ir turite magiškų galių, nes jūs tarsi turit dovaną keisti dalykus, pakeisti. Tik žodžiu, jūs pasitikėkite kitais. Negriebkite visko pati viena daryti. Įjunkite komandą. Vat matot, čia komanda tai fėjos ir tarsi fėjos jums padeda skanduoti jūsų magiškus burtažodžius, kad įsivyrautų kažkoks veiksmas. Pasitelkite pagalbininkų į savo veiklą. Ir bus žymiai lengviau jums viską daryti. Galbūt nori vat tas oro penketukas pasakyti, kad tikrai esate be galo stipri, naudokite savo stiprybės ir pasitikėkite kitais. Ir dabar žiūrėkite žemės tūzas arba jeigu tai būtų taro kortų įprastoj kaladėj, tai būtų pentaklių tūzas. Bet čia matot ir žmogus nupieštas per visą pentagramą, tai yra žmogaus kūnas. Ir šita korta reiškia, viskas yra įmanoma, kaip ir mūsų kanalo pavadinimas. Viskas yra įmanoma. Ir jūs turite visą potencialą, koks tik tai iš viso gali būti. Jau jūs pradėjot kažką kurti, veikti, burti, planuoti, jau veiksmas vyksta. Išnaudokite visas savo galimybes. Išnaudokite veiksmą. Veiksmas turi būti. Potencialas yra didžiulis. Panaudokite savo galias. Magiškasias tame tarpe irgi. Ir jūs labai labai stipri asmenybė. Netgi čia norisi sakyti, kad iš tikrųjų turite kažkokių magiškų galimybių, nes jau pradėjote veikti. O kai žmogus veikia, visos stichijos įsijungia ir padeda veikti ir padaromi dideli darbai. Lamas arba velnės, kitaip tariant. Ir žiūrėkit, ir mėgaukitės fiziniu gyvenimu. Mūsų pasauliu, mūsų gyvenimo teikiamais malonumais, kūniškais tame tarpe. Gal nereiktų per daug, galbūt čia netgi gali būti perspėjimas, kad nepaleistuvauti ir nerizikuokit susargdinti savo kūną. Įvertinkite rizikas ir pasiekmes galimas. Ir įvertinkite tai, kad yra nemažai pavojų. Irgi būkite atsargus, būkite budrus, nepraraskite budrumo. Nes ten, kur veiksmas, kur energijos srautas, kur užsuktas, kaip čia pasakyt, planas vykdomas, atsiranda ir pavyduolių, atsiranda ir norinčių savintis kažką tai arba kaišioti pagalius į ratus. Tiesiog būkite atsargus. Kitas dalykas, saugokite savo dvasę, savo kūną irgi. Nes
Nuodėmė tai yra energijos netekimas. Nedarykite nuodėmių, nes tiesiog netenkate dalį savęs ir jums bus žymiai sunkiau įgyvendinti savo planus. Gyvenkite pagal visus įstatymus, pagal visatos įstatymus, pagal visus visatos dėsnius tam, kad galėtumėt efektyviausiai išnaudoti savo galimybes, realizuoti save, sukurti tai, ką jau sumastėt ir jau pradėjote, ir nepasiduokite kažkokioms blogoms pagundoms. Ir pažiūrėkime, kas bus. Oro septintukas. Ir matot, kaip gražiai korta pavaizduota kiniškosios monetos su skilute viduryje. Ir tai reiškia, kinietiškas žodis būtų čin, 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 taip tariasi. Ir gausite tą atsakymą, kurio ieškote. Yra jūsų atsakymas yra, kurio ieškote jūsų užduotame klausime. Ir jūs rasite atsakymą, ir jūs pamatysite, tarsi kažkoks nušvitimas jums ateis, tarsi viziją galit pamatyti. Bus, žodžiu, įkvėpimas, bus matymas, kur link reikia judėti, ir jūs tą aiškiai pajusite. Jeigu jūs sugebėsite atsispirti visoms negeroms pagundoms, viso, beje, kaip sakiau, čia reikia mėgautis šio gyvenimo džiaugsmais, bet tose ribose nenusižengiant visatos dėsniams. Ir tada jūs pamatysite. Atsakymas, kurio ieškote, yra jūsų pačių užduotame klausime. Suprantat? Jūsų atsakymas yra jūsų pačių užduotame klausime. Ir jūs pamatysite. Jums viskas bus tarsi kaip ant delno. Ir, žinot, bus tinkt taip pirštų į smilkinį, kaip aš anksčiau šito nepamačiau. Kaip aš anksčiau šito nesupratau. Ir tai va, dėl to visada aš pabrėžiu, kad be galo labai svarbu laikytis visatos dėsnių, garbingumo principų, garbingumo dėsnių, nenusidėti, nedaryti nuodėmių, nedaryti kitiems ir net nelinkėti kitiems piktą. Nes visada lazda yra dviejų galų, kur jūs matėt lazdą vienu galu. Nėra tokios. Taip kad veiksmui visuomet yra atoveiksmis. Tai va, ir jūs tą pamatysit savo atsakymą, rasit savo klausime. Oho, įdomus variantas. Gerai, pažiūrėkime ketvirtąjį variantą. Kokia jūsų situacija? Oho, čia yra korta ketvirtoji, ketvirtasis vyresnysis arkanas, ir šitoj taro kortų kaladėj tai yra Dievas, na, arba įprastiniai taro kortų kaladė imperatorius, bet čia šita korta simbolizuoja Dievą. O Dievas tai kas yra? Tai yra stiprybė, tai yra stabilumas, tikrumas. Ir jokio neryštingumo, jokio silpnumo. Jūsų situacija, suprantat? Dievas. Pasitelkite, pasitikėkite visata. Pasitikėkit aukščiausiąją kuriančiąją jėgą. Nes stiprybė, stabilumas ir tikrumas, užtikrintumas jums garantuoti. Na ir čia praktiškai
galima nebedėlioti. Pasitikėkit visada. Gerai, pažiūrėkime, ką kortas pasakys. Oro dviejetukas, oro devynetukas ir lita. Oro dviejetukas, na, matot, kokios gražios dvi nimfos švituoklę mėgina išsiubuoti. Ir tai ir reiškia švituoklė. Tai reiškia, kad visata duoda jums aiškius nurodymus, priimant jūsų sprendimą. Ir tiesa tampa akivaizdi. Tiesiog neatsisakykite matyti akivaizdžios tiesos, akivaizdžios situacijos, nes jums viskas pateikiama tarsi ant delno. Jūsų situacijoj jums turi būti akis plačiai atvertos ir turite realiai matyti, nes jums, vat kortos sako, jums vis pasitikėkite, pasitikėkite visą tą. Jums duoda viską čia, vat atvirais delnais ir neatsisakykite tikėti tuo, kas yra ir taip akivaizdu ir vat taip tikra ir taip realu. Pasitelkite išmintį, pasitelkite žinias, kurias įgavote tikrai per didelę kainą, per savo patirtį, per savo skausmingą patirtį. Ir netgi galiu pasakyti, kad jūs tiesiog ištroškė žinių, tiesiog semėtės jam, joms ir jūs gaunate tas žinias tiesiog iš visatos. Jums ateina iš visatos srautas, atsivėręs srautas. Jums aiškiai parodoma situacija. Jums ateina netgi žinios, netgi supratimas. Ir tik tai jūs nepaneikite to, kas labai labai akivaizdu. Ir žiūrėkite, lita, saulė, malonė, sėkmė, mėgavimasis savo gyvenimu, savo kasdienybę ir skinami vaisiai. Čia vau, ketvirtas variantas, žinot, kaip sakoma, nevaryk Dievo į medį, nes viskas jums duota, jums viskas pateikta. Matykite, neatsisakykite matyti ir pasitikėkite visata. Ir mėgaukite savo gyvenimu. Mėgaukite savo gyvenimu dieną iš dienos. Žinot, kaip sakoma, vat pasakiau, nevaryk Dievo į medį arba nedegink žvakės iš abiejų galų. Nedaryk per daug. Tai vat, nedarykit savo sudėtingai. Žingsnis po žingsnio, diena po dienos, mėgaukitės. Jau jūs praėjot labai didelį kelią ir kortos parodo, kad nebereikia daugiau nieko. Ir štai, krenta korta ugnies elementas. Ugnies elementas krenta pats kaip elementas ir čia jau, kaip sakyt, nieko daugiau ir nebepridursi. Visatos aspektai tam tikri. Visata, ugnis, gyvenkite, džiaukitės. Tiesiog. Nes čia nebebuvo ką atsakyti toliau jau. Kortos viską pasakė. Dėl to labai, labai, labai netgi džiaugiuosi šitą iškritusią kortą, nes kitaip ir iškrist negalėjo.
Tai vaizduojama, va šita korta vaizduoja tokius, žinot, šita korta siejama su lazdų mostimi, lazdomis ir kaip sakyt, salamandra, va, nupaišyta, siejama su salamandra ir vaizduoja kosmologinius visatos aspektus, visatos dėsnius. Viskas, čia jums viskas pasakyta. Neatsisakykite matyti to, kas jums pateikiama ant lėkštutės, vat, atvirais delnais. Tikėkite ir pasitikėkite visą tą. Viskas, čia daugiau net nėra ką pridurt. Tai va, tai tokie šiandien 4 variantai ir tokios situacijos jūsų. Iki.